Ošiš gersi. Kvepia medum, man tokiu. Kokia Algės nuomonė? Kvepia skaniai. Jo. Mhm. Iki dugno. O, bravo! Draugė. Tai čia už Aurelijos tėtį, ane? Liuks. Taip. Už išgėrį, gerai. Liuks. Mhm. Geras gėrimas. Dar palaukam po 15 minučių, kas busis. Nieko, viskas bus gerai. Pilvas bus šilta, pradės karščiuotis trupačiuką, ne? Šilta, šilta, labai skanus. Skanus labai.